Kankinau aš jus su visokiais telefonų dėklais, o dabar kankinsiu su siuntiniais, kurie yra skirti šunims. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir štai ant mano stalo siuntinys iš AliExpress parduotuvės. Iš to siuntinys man kainavo 3,82 €. Išpakavimas bus labai greitas, nes iš tikrųjų čia nelabai ką yra įrodyt. Eilinis siuntinėlis skirtas ne mano, mano draugui, kadangi jisai turi šunį ir užsisakė drabužėlius. Tai reiškia, vieną jau drabužėlį mes jau matėm išpakavimą, o čia irgi dar toks vienas drabužėlis yra pigesnis. Tas kainavo, kaip prisimenu, 7 €, o šitas 3,89 € ir principe dabar, va, kai bus tas išpardavimas 11 mėnesio 11 dieną, tai šitą drabužėlį dabar jau galima nusipirkti, kiek mačiau, vos ne už 2,99 €, reiškia, tikrai pigiau. Nu, bet mes pirkom jau pakankamai senai šitą daiktą ir šitą drabužėlį. Ir kaina, kaip matot, man kainavo, ne man, o mano draugui kainavo 3,82 €. Pasižiūrim, ar verta pirkti šitą pigesnį variantą, tai yra drabužėlį šuniui. Nes tas buvo kaip ir brangesnis, o šitas yra pigesnis. Pažiūrėsim visą kokybę. Kaip manot, čia kareiviškas, military vienu žodžiu, military style. Na, ką žinau, kokybė kaip kokybė, gal ir nieko. Tai pasižiūrėsim, atidarysim. Galėsim viską per ekraną pasižiūrėti, kaip viskas atrodo. Aha, nu, iš tikrųjų tai striukė, galima sakyti striukė, kaip dabar, bet taip, nekurtikė, striukė sakoma, striukė. Na, pasiuvimas, ką žinau, va, čia tokie kažkokie tai kutai, čia viskas užtrauktukas kaip ir atsidaro. Ha, nu viduj. Kažkokie, nu, plaušeliai yra. Na, iš tikrųjų, man rodo, taip, galima pasakyti, čia pigesnis variantas ir galbūt netgi jaučiasi, kad yra pigesnis variantas, bet firminis turi savo leiblą Drooling, kaip čia parašyti pasakyti, Drooling Dog. Va, na, kokybė, matot patys, siūlai kažkokie. Tai yra, nu, man asmeniškai viskas atrodo prasčiau ir man šitą žymiai, šitą drabužėlį šuo sunešios žymiai greičiau negu tą, kurį mes pirkom brangiau už 7, va, pasiūlymas, už 7 €. Daugiau informacijos apie šį drabužį sužinosit mano Facebook paskyroj, nes aš tenai vis pažadu, bet žinau, niekad tenai nieko nerašau, nes, nu kaip, nerašau, realiai užmirštu. Bet jeigu mano pažįstamas kažką pasakys, kad čia pavyzdžiui nelabai, tai aš jums žinokit ir pasakysiu, kad nelabai verta pirkti. Nu, kokybę patys vertinkit, patys. Nu, siūlai, visokie kabantys siūlai, nežinau, man asmeniškai nepatinka, bet kaina yra žymiai geresnė, tai yra žymiai pigiau. Reiškia, tą vertinimą bus galima pasakyti tik tada, kada jisai bus iš principo panešiotas, apžiūrėtas ir taip toliau, ir taip toliau. Reiškia, jeigu kam įdomu, paklauskit, aš parašysiu, pasakysiu, kad jo verta arba neverta pirkti. Jeigu ką, jeigu nenorit kažkokių, tai mano, laukt mano vertinimų, ir iš šitą pardavėją yra kitokių spalvų, ne tik va tokios, va kareiviškos. Reiškia, einat pagal tą nuorodą, kurį rasite šito filmuko aprašyme, paspaudžiat ir nusiperkat. Tai tiek, ačiū uždėmesi. Jums pabodo, bet tikslas spoksoti, kaip aš ragauju maisto produktus, išpakuoju prekes, pasakoju įvairias nesąmonės ir taip toliau, tai aš jums turiu puikų pasiūlymą apsilankyti Facebook paskyroje Neįtikėtini faktai LTU. Ten kiekvieną dieną jūsų laukia nuo 1 iki 5 įvairiausių ir įdomiausių faktų. Jokingų ir nelabai, neįtikėtinų ir visai realių. Kiekvienas ten ras kažką įdomaus ir naudingo savo smegenims.
Nuorodos ieškokite šio video aprašyme. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.